Sveiki, mėly žiūrovai, šiandien sausio 15 diena, randuosi šaudykloj. Atvažiavau iš tikrųjų šiek tiek padirbėti, pasiruošti sezonui artėjančiam. Aišku, sezonas pas mane nuo birželio mėnesio, bet reikia bobiškį ruošti taikinius, pratimams, uždangas. Ir aišku, pačiam gerai pasitreniruoti, aišku, po šios apžvalgos varau į pirtelį, tik tada gausite video įrašą. Pamatysit vakare vėlai. Dabar yra 16 valandų, atsiprašau 50 minučių. Ką, aptarsim šios savaitės, praeitos savaitės įvykius. Niekur nedingau, čia girdėjau Telegram kanale, sakė, kad dingau, niekur nedingau, iš tikrųjų reikalų daug yra, kadangi tikrai negyvenu iš kanalo, kaip matot, tai yra gyvenu iš kitų darbų, tai yra statybos, šaudykla ir plus dar padedam Ukrainai. Ukrainai, kaip matėt, nugabinau automobilį, ne mano, paprašė, dar kažkas paskambino, perdavė du dronus, FPV, kai tik mašinai dabar yra, tai važiuodamas sausio gale atiduosiu tos dronus. Į kanalą šiek tiek įdėsiu, gal kam sakysiu, čiukšlės, dar kažkas, įdėdinėsiu savo projektą, nuo kurio buvau pradėjęs šitą kanalą daryti, tai vis po travelį ar kanalą dėsiu kelioninius savo vaizdelius, kuriuos sukaupiau nuo 19 metų, pas man yra kelionių sukaupto ir video medžiaga dabar apdirbinėjama. Tai pradėsiu dėti, kiek su motoroleriu, ekstremalaus važiavimu yra, tai apie tai irgi bus įdėta, šioj savaitėj pabandysiu įdėti vieną iš video, tai turbūt pasivažinėjimas Korfu su motoroleriu. To dar kitų keletą kelionių, nes kai karas yra, nėra kada keliaut, daugiau susikoncentravęs į tenai, bet kanalą reikia vis tiek tobulinti ir pačiam tobulėti, montuojant medžiagą ir visą kitą. Tai va, trumpai apie tiek, kad kokia laukia perspektyva šito kanalo, video apžvalgos nedings, tikrai nedings, jas darysiu, stengsiuosi savaitę vieną arba du kartus norėčiau visuomet daryti, bet kai matot, ne visada išeina, bet kai sekant, svarbu geras optimizmas ir realybė, nes tikrai laiko daug atima paruošti kanalo jų medžiagą, kad ir tai 20 minučių. Taip, bus tikrai, sakau, du kartus pasistengsiu. Galbūt vieną kartą bus vieną kartą per savaitę, bet šiaip stengsiu du kartus. Ta galiu kol kas pažadėti. Kai matot, įvykių daug yra. A50 numuštas vakar pasigirdo. Vakare už tai pradėjau vakar daryti šitą video įrašą, bet sustabdžiau ir nusprendžiau palaukti daugiau medžiagos apie įvykius, kas įvyko su tuo A50 ir IL-22M. Tai yra strateginis bombonešis, kurį nuleido. Iš tikrųjų labai geros žinios. Tai pirmiausia, galbūt aptarsim praeitos savaitės įvykius ir šiek tiek tada aš grįšiu prie viso šitą situaciją, su kuo galėjo numušti. Yra daug variantų, kuris iš tikrųjų sunku net pasakyti. Tai vat, jeigu grįžtant prie praeitos savaitės apžvalgos, čia šiek tiek pasižymėjau pagrindinius įvykius, tokio, tai kas nuo 6 dienos iki 12 dienos įvyko, tai pagrindiniai mūšiai vyko Donecko kryptimi, o kitose srityse vyko vietiniai mūšiai. Kovos intensyvumas prie Avdijivkos pastebimai sumažėjo. Nu, čia yra tiesa, nes realiai būdavo apie 80 įvykių per parą, o fiksuojama dabar iki 40, kem 6. Bendrai, tarsime, apskritai kalbu per parą į mūšiai. Tai ne tik Avdijivkoj, bet bendrai fronte yra sumažėję Avdijivkoj. Man atrodo, jeigu neklystu, iki 5-6 netgi buvo kritimai per parą. Tai yra tikrai nedaug. Donecko kryptimi netoli Avdijivkos kovos vyksta prie Stepovos, Opitnės, Nevelskojas gyvenviečių. Taip pat prie Kokso chemičiskos gamyklos. Netoli Bachmuto mūšiai tęsiasi prie Bagdinivkos, Bagdanovkos, Kurdiumovkos ir Chromovojos. Rusijos propaganda kartoja, kad siekime prasivežti į Česijarą. Nu, čia nieko naujo, čia tai bando jie daryti. Jie bandė daryti ir kai Bachmutą šturmavo, tikrai buvo ties Česijaro, nes mes tada kėlėm ir dronus vienai grupai atėjo išeiti vienam batalionui, kaip atsitraukti, kai tik buvo Soledaro kryptyje, jeigu aš neklystu. Tikrai buvo ten reikalų. Dabar kol kas situacija šiek tiek geresnė yra, negu buvo tada. Tai daroma siekiant kompensuoti neigiamą fiasko prie Avdijivkos poveikia. Kaip suprantam, rusam reikia kažkokių pergalių, nesveikų pergalių, bet kol kas nėra kom pasigirti labai stipriai. Nepykit anos pusės vatnykai, kai aš sakau, bet tikrai šiai dienai ukrainiečiai dar nėra palikti, ko jūs norite, jie tikrai nebus palikti, ką kariaus ir kovos ir dabar matot, tiekimo nėra ginkluotės, tikrai trūkumas didelis, bet rusai nedaro proveržio. Galim daryti išvadą, kad ukrainiečiai susitvarko su tuo, ką turi, šiek tiek padarė inventorizaciją, koncentraciją tam tikrų ginklų ir kapoja neblogai ruselius puolimo pozicijose. O jie yra gynyboje.
Zaporižės krepinių Ukrainos ginkluotosios pajėgos smogė į Rusijos kariuomenės koncentraciją prie Tokmako, Molochansko. Vietinės kovos vyksta netoli Verbovojas, kuri šioje kryptyje tapo pozicinė. Prie Verbovojas čia už vakar buvo pasirodžius informacija, kad ukrainiečiai šiek tiek pajudėjo linkios, bet Deep State Mapas to neparodė. Tai greičiausiai vyksta bandymai kontratakuoti, bet tai yra beprasmiai. Arba buvo situacija tokia, kad vertėjo lengvu būdu prasibrauti į priekį, padaryti nuostolius ir vėl grįžti. Toks lengvas reidas. Charkovo kryptimi kovos tęsiasi netoli Kupensko, tačiau jų intensyvumo sumažėjo. Siekdami sumažinti nuostolius, rusai pradėjo dažniau naudoti nedidelės smogiamąsias grupės. Rusijos karo korespondentai pradėjo dažniau kalbėti apie neva rengiamą didelį puolimą prieš Kupenską, neva bandant prasiveržti į antrąją, nu, tipo padaryti antrąją Avdyvką. Čia kol kas jie bando jau metus laiko, kai matau, bet rezultato kol kas nėra. Chersono kryptimi mūšiai tebevyksta netoli Krinkų. Ukrainos pajėgos naudoja bepilotės skraidyklės, daro didžiulę žalą rusams. Ir faktiškai laiko priešakinį plazarmą kairiajame Dniepro krante. Sausio 9 dieną Vokietijos bulvarinis laikraštis Bild, nu neveltai sakoma bulvarinis, dar ne visiškai geltonoja spauda, bet bulvarinis. Aišku, karo pradžioje jie tikrai skelbdavo daug informacijos, turėdavo daug geros informacijos, žvalgybinės informacijos, bet šiam momentui tai tapo jau daugiau toks propagandinis, nu visai neblogas laikraštukas, irgi reikalinga propaganda ir taip toliau, ir taip toliau. Straipsnė apie nesėkmingą rusų puolimą Avdyvko ir Kupenske. Pasak apžvalgininko Repkės, Giuliano Repkės, vienintelis rezultatas rusams buvo tūkstančių kariškių žūtis, mažiausiai 400 vienetų sunaikinta šarvuotos technikos. Kai kuriais skaičiais nuo spalio 10 iki sausio 10 prie Avdyvko žuvo mažiausiai 25 tūkstančiai rusų karių. Rusijos puolimas prie Kupiansko, Charkovo srityje taip pat buvo sužlugdytas. Per kai kuriuos puolimus rusai neteko 100% savo personalo ir karinės technikas. Tai vadinamasis Avdyvko šturmas tapo Rusijos kariuomenės patyrusios didžiausius nuostolius per visą pilno masto karo laiką, palyginant su šiaurime fronto ruožė sunaikinimo simboliu. Tai čia vat tą ir kalbu, kad čia mes bandom parodyti, kad, kai sakau, aną pusę parodyti, kokie mes kieti čia to įsmoksim ir taip toliau. Ten nėra viskas taip gerai, kai matom. Pirmas dalykas – ekonomika perėsti į karo ekonomiką, viskas gerai, bet nereikia pamiršti, kad vien tik tai A50 kainuoja 400 tūkstančių, jeigu neklysiu, pusę milijardo, arti pusę milijardo. Masiškiausia oro ataka kainavo virš milijardo. Tai kai sudėdė sumas, tai tas 115 milijardų šiai dienai biudžetas yra niekai. Praktiškai tokiais tempais užteks pusę metų, kas toliau. Pažiūrėsim. Santrauka. Rusijos puolimo Avdyvko žlugimas tiesiog paveikė Rusijos propagandos retoriką. Jau nebėra ura patriotinių nuotaikų ir džiugavimo dėl Avdyvkos užėmimo, kuris netrukus įvyks. Svarbu, kad Avdyvka tapo savotišku Rusijos propagandos simboliu. Šiam miestui buvo teikiama didelė reikšmė, tačiau Ukrainos pajėgos visiškai sugriovė visus ruso planus. Šiuo metu ruso enkavadistai itin atsargiai komentuoja tai, kas vyksta fronte, su išlyga, kad karas bus ilgas. Atitinkamai rusų visuomenė išgyvena informacinį bėgimą ir pradedant ruoštis nuostoliams ir nepritekliams. Tai vat, tokia situacija bendra su tam tikrom išvalgom, kai matot, yra tikrai nedėkinga situacija rusams ypač fronte, šiauriniam fronte, ten kur šalta, ten ir pasidavimų yra, kai matėm ir somalietį paėmė į nelaisvę, tiesiog atėjau mani, arba dengi. Taip sakant, aiškus požiūris į karą ir žmogus tikrai nenori mirti. Tikslas yra išgyvent. Kas atėjo už pinigus kariauti, ilgai neišbūna fronte. Jeigu nėra idėjos meilės tėvyniai, už kurią kovoja, tai va ta, ką turi ukrainiečiai, šiai dienai jie ir turi. Meilė tėvyniai. Meilė, noras apginti tai, kas yra jų šventa. Tai yra jų žemė, jų istorija ir visa kita. Ką rusai turi, nieko neturi. Istorija visa vokta, galima taip pasakyti. Sorry, bet tai yra tiesa. Ką jie turi savo pirtį, net ir pirties neturi. Tada aš einu į savo lietuvišką pirtį. O jie pirtį, lietuvišką pirtis yra netgi tūkstantį. Pas mus Kernavės stovė. Kernavės istorija kelinti metai buvo ten paminėta 1000 metais. O rusų pirtis atsirado 1800 ten kelintais metais. Tai hebra, kas tai yra rusiška pirtis? Vokta. Iš Suomių pati idėja, turbūt šiaurės kaimynų, taip pat lietuvių, nes lietuviai irgi mėgdavo praustis, o kaip žinom, mes valdėm dalį Rusijos, Maskvos
valdžia, caras mokėjo duoklę lietuviams savo laiku. Tai va, tokia lengvi nuokrypiai lyriniai. Grįžtam prie fronto linijos. Iš tikro pradėsiu, apie ką aš ir kalbėjau. Tuoj pasileisiu žemėlapį. Wow, užsižioplinau. Tai, sakykime, pradėsim nuo pačio įdomiausio dalyko. Tai, sakyčiau, būtent vakarykštis, kas buvo aktualu. O tai buvo aktualu visiems, kas numušė lėktuvus. Kaip tik, vat, pasileidau dabar žemėlapį, kai matot įdėtą liniją, tai aš įdėjau tašką prie Orechovo, sakykim. Čia matot Orechovas, Zaporižės kryptis. Jeigu taip kalbant, galim išjungti dabar. Šiek tiek per nuo viską padarysim. Orechovas grubiai. Jeigu čia šita situacija buvo sakoma, kad patriotai galėjo pamušti, tai aš tikrai tuo tikėčiau. Nes realiai, ką mes dabar matome, tai vat patriotai, aš ką radau, apie 170 km gali nuskristi. Tai vat įsivaizduokim, kad jeigu pastatyta buvo sistema kažkur Zaporižės kryptyje ties Orechovo, tai vat čia vat, ką turim, vat 170 km, kur vaikštau, realiai yra visur, visur pamušama. Tai reiškia, gerai pamedžiojo ukrainiečiai su patriotais A50. Tai yra tikrai geras lėktuvas, brangus. Wikipedijoje pasitikrinau, jų veikiančių buvo 8, reiškia, liko 7. O jeigu neklystu, dar Baltarusijoje tas buvo kur sunaikintas, tai geriausiu atveju liko 6. Viso buvo pagaminta 40, dirbančių 8. Tai buvo deklaracija Wikipedijoje. Tai, sakykim, 6. Tai dar padirbės ir gali likti be žvalgybinių lėktuvų. Lėktuvai tikrai yra specifiniai, renkantys žvalgybinę informaciją, elektroninę žvalgybą ypač, tai yra radarus, kontrbaterinės priemonės, tas, kas susiję su elektronika, tai viską mato šitas lėktuvas. Tai mūsų analogas NATO, tai yra Avakas. O IL-22M, tai yra seneliai, kurie yra bombonešiai, po biškį juos irgi nuleisdinėja. Kaip matom, galvojam, kad numušė, jisai grįžo šiandien, vat, neseniai prieš darant apžvalgą radau nuotraukas, kas su visa sukalta odega, aiškus, jau nepakils. Tai yra tik tai šerpatriebas arba donoras bus kitiems lėktuvams, detalėm. Tai va, tokia situacija su tais lėktuvais, kas numušė, aišku, yra pasigirdę, kad F-16 jau pasirodė Ukrainoje. Aš to dalyku labai pabejočiau, man turbūt būtų logiškesnis patrioto pervežimo sistemos, aišku, netmešiau tos galimybės, kad ir F-16 buvo protestuoti. Čia nekeltų nuostabos, kad vėl kažkas įvežė slaptai, atidavė ir po kelių dienų sužinosim, kad jau Ukraina yra F-16. Bet čia sakau, čia yra tik tai pasvarstymai, pamąstymai. Bet realybėje, aš sakyčiau, greičiausiai ir yra tai, kad buvo panaudoti patriotai. Iš kur buvo paleista, kurie buvo dislokuoti, nieks nežino. Aišku, prieš tai buvo 3 su 34 nuleisti. Lygiai taip pat patriotais buvo sakoma, tai Zaporižės krypties. Tai aš sakau, vat, kažkur tai vat, situacija tokia. Įskrido ne ten, kur reikėjo ir juos tiesiog nuleido. Labanaktis pasakė pas Kobzoną. Tiek to, minus lėktuvai, tai yra gerai. O dabar, jeigu einant toliau, grįžtant prie fronto, ką mes turim šiai dieną, iš tikro didelių pakitimų nėra. Kaip žinom, praeitą savaitę buvo Zalužnis, ministras, štabo viršininkas ir Sirskis atvykęs į Kupianską. Čianai turėjo rimtą pokalbį su gynėjais, ta prasme gynėjais atsakingai su šitą kryptį dalinių vadais. Tai reiškia, jau nevyko planavimas, o greičiau apibendrinimas situacijos, pasilinimas žiniomis, idėjomis. Kitas dalykas, čia yra pasigirdo jau kalbas, vėlgi, nežinau, kelintą kartą, kad sutraukti yra 120 tūkstančių šitoje kryptyje ir vis dėlto bandys rašistai atakuoti Kupianską, bet šiai dienai čia niekas jiems nevyksta, nepavyksta. Ukrainiečiai laiko tikrai gerą gynybą. Tai vat, situacija čia yra visiškai linijoje be pakitimo. Rašistai bando atakuoti, nori, nenori, vienintelė pagrindinė krypti Krimenos, tai yra Terni, tai yra šitoj vietoj. Kai matom, Torskės kryptyje išseko, išsisėmė ir aišku, išlieka pats intensyviausias turbūt momentas, kryptis, tai yra Serebrianskai Lisnyčistva, tai čia rašistai tikrai sutelkia daug pajėgų, meta daug jėgų tam, kad išstumti ukrainiečius link Serebrenko, Serebrenkos ir išeiti į Jampilį arba Limaną. Tai čia jau yra, aišku, to automatiškai Torskė ir link upės Žerebėts. Pirmiausia, tai va šita linija ties upės Žerebėts yra tikslas išeit, o toliau jau kaip
Dievas duos, kaip sakoma. Bet kol kas čia yra nieko gero, ukrainiečiai savo pozicijas laiko puikiai. Toliau, aišku, pati intensyviausia pozicija kraštas yra būtent Chromovoje, Ivanovskė, tai visas judėjimas vyksta link Chasiv Yar. Čia sutelktos pagrindinės rašistų pajėgos. Aišku, kai matom, dabar jau jie išsisėmė, sakykim, tai nepaslaptis, kad išsisėmė, nes proveržys buvo greitas, didelis ir šią momentu jie yra sustabdyti. Kai ir minėjau, čia Chasiv Yar jau būdavo, jeigu aš neklystu per Bachmut operacijas, čia buvo, jeigu neklystu, vat šitoj vietoj, netgi rašistai stovėjo, mums teko šiek tiek dronus šitoj vietoj ant Chasiv Yar praskrist, ar nėra rusų padalinių. Tai vat situacija kol kas net nestatyta tai, kas buvo, laimėjo labai nedidelį plasdarmiuką, išsilygino tą apendiksą, sakykim, rusai, ir čia sustojo. Aišku, čia patyrė daug, daug nuostolių, pagrindinės kovos vyksta Bagdanivkoj, tai čia yra bando daryti prasilaužimą, matomai apčiuopė silpną vietą pas ukrainiečius ir bando, bet čia, kai sakau, vėlgi viskas stabilizavosi, vien tik Bagdanivką prakirtus neužteks ir išėjęs tiesiai į Chasiv Yar bus labai siauras kylis padarytas, tai galima įsivaizduoti, kad jeigu jie taip sugebėtų išeiti, tai bet kuriuo atveju turėtų silpną vietą ir galėtų juos kontratakuoti ukrainiečiai iš flango. Tai čia būtų tikrai nuostolinga. Jiems jau bent mažiausiai rašistams reikia išeiti vat, panašiai vat, į šitą vietą. Tada dar galės atlaikyti, kad kažkas vat, tai vat, turėtų išeiti, kad išlaikyti išeiti ant Chasiv Yar. Bet Chasiv Yar yra labai didelė aukštumoje, 250 metrų virš jūros lygio, kaip Bogdanivka, Ivanovskė, jeigu neklystu, apie 125. Tai iš čia labai gerai viskas mato, stebėjimo pozicijos, apšaudimo pozicijos yra idealios. Tiek artilerija, sakykime, artilerija galbūt aukštuma nėra daug įtakos neturi, aukštuma yra daugiau korekcinis variantas, iš kur gali koreguoti ugnį, bet įman sunkiosius kulkosvaidžius, sunkiai toli šaudę ginkluotę, tiesiai šaudančią pozicijos yra idealios. Reiškia, rusams reikės lipti kalno, o tai yra tikrai nedėkingas variantas. Tai žiūrėsim, kuo visą tai baigsis. Aišku, didžiausia šiai dienai vėlgi įtampa tampa Klišyjevka. Aišku, joje niekas nesumažėjo. Tai mes Klišyjevką turim būtent nedidelį kvadratuką. Čia naudojamos visos priemonės, ką rašistai turi. Nuo fabų, kabų, artilerijos, viskas. Ta prasme, tai, ką turi viskas šiandien, bet prošvaičių kol kas prasiveržimui nėra. Čia vėlgi ukrainiečiai įsitvirtino ir laiko pozicijas. Viskas sulygins, aišku, jau čia nebuvo Klišyjevkos po ukrainiečių atkovojimų šitų pozicijų, čia buvo jau viskas daugiau išdaužyta, bet, kai matom, jie įsirengia savo neblogai pozicijas. Ir laiko. Apie Kurdiumovką, Avdijivką mūšiai vyksta, tokie daugiau poziciniai, artileriniai, daugiau tokios kokios intensyvios informacijos nėra. Jeigu mes kalbam Avdijivką kryptį, tai čia mūšiai nesusilpnėjo, aišku, ką nori padaryti rašistai, tai bandyti apeiti kokso chemijos gamyklą. Tai toj pasileisime, jeigu užkraus dinėjam, tai mes turime kokso chemijos gamyklą. Kai matom, jų puolimo kryptis yra čia, tai va būtent viena kryptis čia, frontalinė ir vėl flanginė. Tikslas yra dabar būtent per panaudojant flangus, tai yra apeiti juos, sakyčiau, pietričių kryptimi ir taip atkirsti kokso chemijos gamyklą, o kitas atkirtimo kelias yra nuo Stepovojas. Ir tokiu būdu uždaryti kokso chemijos gamyklą, bandyti apsupti ir iš ten išprašyti, pasitraukti ukrainiečius. Bet kol kas su šita užduotim irgi sunkiai sekasi judėti priekį, žiūrėsim, kuo visą tai baigsis. Čia yra nebloga avantiūra, ką mes matom, bent jau ką galima matyti iš taktinės situacijos. Daugiau čia kažkokio didelio proveržio nėra. Aišku, pramoniniam Avdijivkos rajone čia rusai užspringo, sustojo su puolimais, aišku, bando daryti, bet kol kas be neturi proveržio. Tas pats yra pietuose, bando veržtis į priekį ir proveržio taip pat nėra. Kaip sakau, viskas perėmė, priklauso daug kas nuo orų, orai irgi takojo visą šitą reikalą. Toliau mes judam link Marinkos, tai viena iš turbūt didžiausių pergalių yra šiai dienai Marinka, kurią jie transliuoja kaip didžiausią pergalę, bet Marinkos jau nėra, jie 2 metus ėmė Marinką, per 2 metus, šiaip paėmė Marinką, tai ką čia paėmė, 2 kilometrus.
kaip sakoma, ne veltui miestelis vadinasi Pabėda, link kurio dabar bando rašistai judėti, o tikslas jų yra galbūt išeiti ant Kurachovės, čia yra elektrinė, nekartą teko važiuoti per čianai, termo akumuliacinė elektrinė, bet išeiti čia be plataus plasdarmo, tai yra lygiai taip pat turbūt kariškai sakant savižudybė, nes žinant rusišką taktiką, jie nesugebės išlaikyti flango. Per flangus bus atkirsti ir papuls į apsupimą. Tai todėl bando eiti link Pabėdos ir tokiu būdu judėti iš Solotkės irgi link Pabėdos. Šitą vat apendiksą, kuris dabar šią dieną jų yra galvos skausmas, bandoma išstumti ir taip atitraukti pajėgas ukrainiečių nuo pagrindinio tiekimo kelio, tai yra geležinkelis ir automobilinis kelias. Bet čia lygiai taip pat jiems nieko gero nešviečia. Didžiausias dabar susitelkimas yra Vugledaro kryptyje, tai Volnovachui sukautos didelės rašistų pajėgos. Šitoje kryptyje Vugledaro buvo apie 20 tūkstančių ir dar apie 25 tūkstančių yra pritraukti į Volnovachą. Tai reiškia, šitoje kryptyje yra sutraukta apie 45 tūkstančių kariuomenės, kurie bandys, kaip ir sakau, atmušti ukrainiečių pozicijas Vugledare ir šiaip prasimušti į priekį. Tai va, tikslas yra Vugledaras, Pobėda, Marinka, va, šitą visą kampą sujungti. Nu, nežinau, čia aišku norai dideli, bet žinant jų kol kas puolimo operacijas ir sėkmės tikimybę, sakyčiau, bus dar palaidota papildomai 45 tūkstančiai karių bei didelis kiekis technikos. Taip, ką mes turime pietuose, Zaporižės kryptyje, kaip ir sakiau, Verbovojo kryptyje čia buvo kažkur tai nedidelis prasiveržimas ukrainiečių į priekį, matomai padarė kontrpuolimą ir grįžo į savo pozicijas. Nebandys įtvirtinti, nes jeigu tu turi geras pozicijas, tvirtintis žiemos metu kažkur svetimoj teritorijoje, kurios tu nežinai, tai yra sudėtinga. Apkasų nepakasi, žemė iššalosi ir taip toliau, taip toliau. Tai va čia momentui ten, aišku, neiššalo žemės, turbūt daugiau buzos. Zaporižės kryptyje šlapia. Kaip nebūtų gaila, bet tokia situacija yra šiai dienai. Taip, mes toliau judam link pačio piečiausio taško, tai yra Dniepro, kairysis krantas, Krinky. Čia rašistai taip pat meta didelės pajėgas, kai matau, biškį atitraukti yra į gilumą ir meta, sako, į čia didelės pajėgas tam, kad iš Krinkų išmušti ukrainiečius. Tai čia panašiai kaip 300 spartiečių stovėtų ir kautųsi. Spartiečiai šiai dienai, sakyčiau, ilsisi, nes šią metą tokias pajėgas, kur, nu, blin, sunku net pasakyti. Didelės informacijos nėra, bet yra tūkstantinė kariuomenė metama prieš dvi kuopas, nes kaip pagal visą informaciją, čia yra dvi kuopos įsitvirtinusios. Ir puikiai laiko plazarmą, aišku, jį laiko ne šitos kuopos daugiau koreguoja ugnį, tai dirba kaip specialiųjų pajėgų daliniai, tai vis dėlto tai yra jūrų pėsnikai pagal ukrainiečius, tai puikiai supranta, kas yra artilerija, aš su jais susidūriau 15 per Širokino operaciją, kai atėjo į Širokiną prie Zovo, ta Zovas buvo, sakykime, banditėliai arba ultros, kurie su bagaliais galėjo įti mūšį, tai šitie vyrai atvažiavo, įstraukė žemėlapius, vienas prie 10 tūkstančių su Širokino gyvenime, kiekvienas namas, visa kita suplanuota operacija, mačiau, sakiau, didelis respekt. Tai buvo man didelė nuostaba, kai atėjus pas pulko vadą, tada Zovo, neatsimenu, šaukinio, neredisas buvo, ten kitas žmogus buvo. Jis sėdėjo prie 7 colių planšetės ir aiškino, kaip reikia, kai vykdė operaciją. Tai buvo graudu, bet pasiekė savo. Azovas turi savo įdirbį, savo darbą padarė, išmoko. Aišku, kaip, kiek patobulėjo, tai man kelia tikrai žavėsi nuostabą. Tai šiai dienai, sakau, jūrų pėsnikai išliko savo aukštam lygyje, tai ką mačiau, ką darė tada ir, manau, daro tą patį dabar. Tai jie suplanuos operaciją, suplanavo ir dabar laiko plazarmą, priešą čia stabdo, naikino, priešas patiria tikrai didelius nuostolius. 18 armija yra išvesta. Tai įsivaizduokime, jeigu privertė į dvi kuopas išvesti visą armiją, tai yra ahujet gerai. Atsiprašau įsireiškimą. Taip, galima sakyti, fronto apžvalgą baigiau, jeigu taip kalbant. Norėčiau šiek tiek pakalbėti, šiandien turėjau diskusiją apie pilietinį pasiruošimą, tai čia kelia tikrai liūdna situacija, galiu sakyti, kolega daro mokymus Zulu 24 valanda, galbūt įdėsiu į Telegram kanalą, galite pasižiūrėti, tikrai žmogus pasiruošė netgi perskimą su šunim, ta prasme, tikrai
kas buvo pirmą kartą, kai daręs, tikrai slėpimai buvo geri. Pats nebuvau, nedalyvau, bet tikrai verta nueit, pasižiūrėt, sudalyvaut. Tai yra jūsų pasirinkimas, nes tikrai neatvažiuos berniukai su džipais, visureigiais, ginkluoti nuo dantų, nuo kojų iki dantų, jūsų išvežti, kai bus ta valanda H. Geriau būt pasiruošus, negu nepasiruošus. Būsit pasiruošę. Tai va, dėl to man ir gaila, kad jūs visi žmonės, džio dauguma, tikisi, kad kažkas pagelbės. Aš tai dabar darau filmą, ką nuveikiau per 2 metus. Iš tikrųjų, pasirodo daug nuveikta darbų, įdomių darbų, darėme evakuacijas. Tai vat būtent ir laukdavo mūsų žmonės, kad atvažiuos dėdės su džipais kaip filmuose ir pasikraus į džipus visureigius, ginkluoti nuo dantų iki ko arba nuo ko iki dantų ir jūs evakuos. To nebus, todėl rekomenduoju tikrai nuvažiuoti į tą programą, nebūtinai dabar žiemą, galit palaukti pavasario, pasikalbėkit, gal kažką kito padarys. Bičiukas tikrai įdės daug darbo, man patinka tai, ką jis daro. Jeigu neklystu, praeities žvalgas dalyvavo šitoje programoje, irgi geri atsiliepimai buvo, tai ką aš galiu pasakyti? Visur reikia. Kai sako, netgi ir šaudyt, sakyčiau, važiuokite šaudyklą, mokykite šaut, vat programą, Contribee galite nupirkti savo programą, mes pinigėlius panaudosim automobilių pirkimui. Nepamirškit paremt su like, su prenumerata, prenumeruot kanalą per Contribee, tai jūs paremsit patį projektą, o taip yra dar programa automobilio rinkimui, palaikymui. Tai tas palaikymas žvalgybinių pajėgumų, galima sakyti, ten yra žvalgybinių dronų kuopos palaikymas, bet realiai tai yra žvalgybinių pajėgumų sukūrimas. Dar laukia daug informacijos, kai nuvažiuosiu tenai, dirbam to klausimu, kaip padėtų ukrainiečiams. Viskas, kaip sakoma, remkim kaip galim, nebūtinai per čia, galim remti per kitas platformas, kitus labdarinius viešasias įstaigas, aš nesu viešoji įstaiga, tai mes dar mokesčius susimokam, bet nieko tokio. Viskas gerai, judam į priekį ir iki sekančio.